Bažnyčiai ligoniai yra privilegijuotas kelias susitikti su Kristumi, jį priimti ir jam tarnauti. Ligonis yra Kristaus kūnas. Sekmadienio viešpaties angelo maldos susitikime, sakė Pranciškus, kreipdamasis į tūkstančius maldininkų Šventojo Petro aikštėje. Kiekvienas iš mūsų, kalbėjo popiežius, yra kviečiamas perteikti Dievo žodžio šviesą ir malonės galią tiems, kurie kenčia, ir tiems, kurie jiems padeda. Kad tarnavimas ligoniams būtų kuo žmoniškesnis, dosnus, lydimas evangelinės meilės ir švelnus. Bažnyčia motina mūsų rankomis, prisiliečia prie kančių ir gydo žaizdas su motinišku švelnumu. Komentuodamas dienos evangeliją apie Jėzaus išgydymus, popiežius priminė, kad skelbimas ir gydymas buvo du pagrindiniai Jėzaus viešojo gyvenimo darbai. Jėzus mokė apie Dievo karalystę ir išgydymai surodė, kad ji yra tarp mūsų. Jis yra sielos ir kūno gydytojas, popiežius taipogi priminė, kad vasario 11-ąją bažnyčia švenčia Lurdo mergelės Marijos šventę ir pasaulinę ligonių dieną. Jis paprašė maldoje prisiminti arkivyskupą Zimovskį, popiežiškosios sveikatos tarybos pirmininką, kuris sunkiai susirgo. Santa Maria, Mater Dei.